Labą dieną. Mokiniai, šiandien aiškinsiu, kaip testą padaryti ir įsaugoti, kaip mokytojui pristatyti tą darbą. Taigi, pirmiausia, įsijungėme, sakykime, kaip pavyzdį, antros pamokos testą ir įsijungėme antros pamokos konspektą. Štai mes turime du langus, iš kurių mes iš vienur rinksime informaciją ir įdėsime. Tai kaip pavyzdys, sakykime, informacija, tai duomenų ir kokių, ir žiūrime, informacija, tai duomenų ir žinių praleista, paskui kokiu eina žodis, tai žinių. Tai reiškia, įrašome žodį žinių, viską rašom visada lietuviškai, žinių. Ir dabar čia būtinai šitos laukelius irgi reikia užpildyti, tai savo vardą užrašote, būtinai pavardę savo užrašote ir būtinai klasę užrašote. Na, užpildė visus tos laukelius, kurie yra reikalingi, paspaudžiame patvirtinti, čia turi būti 90%, ne mažiau, jeigu mažiau yra, jūs darote iš naujo, jeigu 90%, tada jau galite išsaugoti. Ir tas įsaugojimas vykstų tokiai lygiai. Spaudžiame klavišą PRCS, va čia ant klaviatūros varodau, va, šičia. Paspaudžiame, galime dar kartelį giliau paspausti, ne? Ir pasijėmė, tiesiog išsikvietė programą Word ar Paint. Va, išsikviečiam programą Word. Va, įterpėme, nuo dešiniu klavišu spaudžiame ir spaudžiame klijavimo parinktis. Ne? Ir va, toks va, gaunasi dokumentas įkeltas, jį išsaugome, tai galima paprasčiausiai tą mygtuką paspausti, sakykime, darbalaukis nurodome pavadinimą, tai sakykime, antra pamoka, pamokos testas, antros pamokos testas, ir jį išsaugodami siunčiame adresu, tai užrašysiu aš jums, jūs šiaip daugumą žino, adresu mokinio darbai, bai, eta, gmail.com, mokinio darbai, eta, gmail.com. Na va, išdidinsiu jums, kad matytumėte, ką aš čia užrašiau. Na va. Ir šitų adresų nusinčiate. Ta atsiųsta testą jūs turėsite, neištrinkite iki mokslo pabaigos, taip pat ir mokytas atsiųsta turės. Jeigu kartais nenusisiųstų ar kažkokie užstrigimai būtų visa kita visada, yra du variantai, kuriuos galima patikrinti. O taip pat ir tėveliai gali patikrinti, paprašyti, kad mokinys arba jų elektroninį paštą atsiųstų, arba tiesiog parodytų atvėręs, ką jis padarė, ir tėvai gali sulyginti. Taigi, ačiū už dėmesį, iki kito karto.